čia susirinkusiems, pajutusiems vėjo dienų velsmą. Tas vėjas, kaip juntate iš garsų, kol kas ramus, bet per tą mėnesio lėjų dienų laiką jis tikrai įsisiubuos. Vėjo dienos dar vienas svarbus kalendorinis įvykis šalyje, kurią vieni vadina Užupio Respublika, kiti vadina Užupiu, treti šiaip gera vieta. Nebus tikros spaudos konferencijos, kurią mes esame įrašę programoje. Bet šį beitą neilgai, nedaug jūs kankindami, papasakosim. Ir pirmasis papasakotojas bus Romas. Gerą dieną. Ačiū labai, kad susirinkote, ačiū labai, kad atėjote. Vėjo dienos. Kodėl kilo šita mintis ir vienu žodžiu, ką tai reiškia? Tai ne tik įvūtas iš Ekleziasto, kad yra midlų migla, viskas ir vėjo vaikymas, o tai yra paprasčiausia galimybė susitikti ir kažką padaryti iš vėjo. Jeigu tai visiškai atvirai, būtų neteisinga sakyti, kad visą tai mes pradėjom turėdami vietą kišenėje. Mes vietą kišenėje turėjom, mes turėjom 50-25 centus. Ir visą, ką galima padaryti iš vėjų, šitos materijos, kurie yra draugai, šitos materijos, kurie esame mes, iš to, kad galim susitikti, tai yra vėjų dienos. Kas buvo svarbu ir kas atrodo svarbu? Per metus, per visus metus susidūrė daug įvairiausių sumarimų, kurie taip ir paslieta, daugelio atveju neišleista. Kažkas kažką pasilieka stalčiuose, kažkas kažką pasilieka galvoje, pas kažką pasilieka užrašų knygutėse. Labai norisi, kad Užupyje atsirastų toks metas, tokia erdvė, kad žmonės galėtų pristatyti savo projektus leidybą. Faktiškai, negi pats projektų pristatymas yra savotiška leidybė, nebūtina kažkur fiksuoti ir užrašinėti, nors viskas yra įrašinėjama, va, Sveti Gedas, kuris viską rašo, ir aš taip įsivaizduoju, kad viskas bus rašoma kiekvieną vakarą. Bet visai nebūtina visko rašyti, viso tai, kas vyksta, yra savotiškas pristatymas ir savotiška rytyba. Labai norėtųsi, kad atsirastų labai mažų formų, ypač Užupyje. Aš taip įsivaizduoju, Užupis tam pasiruošė, jis toks mažas, kad čia visiems tikrai užtenka vietos ir kad tų mažų formų būtų daugiau. Kad nereikėtų orientuotis į beprotiškai didelius tiražus, kad nereikėtų orientuotis į stambias leidyklas, kad nereikėtų galvoti apie tai tavo tam tiek padaryti darbą, išpirkti, jie neišpirkti. Paprasčiausiai jie turi būti, jie turi galimybę būti išgirsti ir žmogus turi galimybę jais dalintis. Tai va, tokių mažų, smulkių formų, ekskluzyvų vieta galėtų būti už visko. Mes pasiruošę padėti, mes pasiruošę tarpininkauti, mes susitinkame, aišku, tam žmogui, kuris norės kažką pasakyti ar kažką padaryti. Ir leidėjams, ir čia mūsų mintis buvo tokia. Dar vienas pasakytojas bus Liudvikas. Labą vakarą. Kai Romas man pasakė, kad bus vėjo dienos Užupyje, aš iš karto išsigandau, galvojau. Vėjo diena, tai tu būtų visi vėjo nublokšti, vėjo nupusti. Kas būtų tą dieną, kurie grok? Bet kai jis paprašė, kad tai būtų ir poezijos vakarai, aš supratau vieną paprastą dalyką, kad vėjas poezijai yra vėlė pagrindinis ir metafora, ir įvaizdis, ir simbolis, ir vaizdinis. Nes vėjas rimuojasi su padėgėju, nes vėjas su visais kitais žodžiais geriau negu kiti žodžiai su kitais. Tarkim, žiūrėkite. Vėjo atėjo, vėjos atėjo dienos. Ir tai poezijai yra tikrai ta vieta ir tas žodis, kur galima skaityti poeziją ir kur reikia skaityti poeziją. Galų galia visados reikia atrasti kažkokius kertinius akmenis, taip kaip senoviai lietuviai atrasdavo akmenis padėti namo pamatams, kur padėdavo į
vieną kampą, į antrą kampą, į trečią, į ketvirtą kampą. Taip ir mes padedam dabar vieną akmenį savo kalendoriją, kuris vadinasi vėjo dienas. Dar, jeigu galima, pirmą mikrofoną dar paimti vėjo. Jo, kai kišenėsi vėjas, kai galvosie vėjas, kai viskas padaryta, išėjo viskas taip ir yra. Pavyzdžiui, labai norėtų, kad būtų kinas, fotografija, dailė, teatras, vienas žodžiu, visa tai, kas, visa sielas, reiškia, kurį galėtų būti galima. Pusę dienos kankinamės, kad paimtumėm kiną. Aš nežinau, ar mums tai pavyko. Bus matyti, visai neužilgo. Ir faktiškai kino dalį, aš irgi norėčiau pristatyti, nes Užupis be kino, aš neįsivaizduoju Užupio be kino. Aš neįsivaizduoju Užupio be senojo kino, be mėgėjiško kino, kada žmonės galėjo filmuoti ant juostos, o ne ant video juostos. Aš neįsivaizduoju Užupio be Artūro Boriso filmų, aš neįsivaizduoju Užupio be Arūno Matelio filmų. Faktiškai gal Arūnas Matelis galėtų truputėlį pakomentuoti Užupio kino centro idėją. Pats tas metas būtų. Labana. Šiaip jeigu iš tikrųjų projekcija neveiks, tai bus viena įdomus etapas kino pasakojimo kino. Jūs galim papasakoti apie tos filmus. Tai netgi įdomiau iš tikrųjų negu pamatyti, kaip ir su mūsų paskutiniu filmu Hanoveryje. Faktiškai tie, kas matė, įgyja žmonės kažkokią vertę. Ir prisiminimai dažnai tampa įdomesni galbūt negu filmai. O šiaip faktiškai yra pradėjęs toks kaip ir planas, kad Užupė atsirastų Užupė kino centras, kurio dalį sudarytų Jono Meko kino archyvai. Tai faktiškai vyksta lyg tai tokios jau konkrečios pokalbė ar derybos ir vyksta valdybės tinka patalpas ir Jonas Mekas sutinka dalį savo garso archyvo, kad jis atsirastų Užupė. Tai čia tokia paprasta, bet labai